A ver, que son 12. Svega sličko. User entered your channel. Labas. Sveikas. Jau farmingė. Jo. Nu, tu kur? Ateinu ir aš jau. Kas gero? Eko, šiandien gero. Sveri gero. Nežinau. Tai trumbai, kaip. Pirotik. Kiek ir pas man streamo visur po dislike šaut. Šiandien skambino tau tas? Ne. Ramūnų kanalas, sveikas, rytas, kelisas. Dabar dar jungiasi antras. Jungiasi antras dabar. O tu žaidė šiandien fermą? Jo, buvau prisijungęs, bet neilgam aš ten ir šiaip su snapkai buvau prisijungęs ir po to užėjau į servą pažiūrėti. Nes biškai procą patvarkiau tai. O reikia išsibandyti. Farmingas nežinau, laginalas, stalkeris, kiti žaidimai, jokio lago apsipliau čia nėra. Nežinau, man tai nelagina vapšė niekas. Nes aišku, pas mane gal galingesnis kažkiek. Aišku, kad taip. Nes grafika tai pas mane pati aukščiausia, kokia tik tai monitorius gali išvežti. Man irgi. Tai kad ant žaidimo aukštas, nei jis nei yra. Nu, tai va. Būtum žaidimo aukštesnė, tai tada. O, kas čia buvo.
Kas? Man atrodo, aš įsijungsiu vėl. Kas yra? Kažkas tai ne to. Kas yra? Armingas čia įgliučina. Arba kompas mūsų protų. Nu kažką tu čia tai ne taip padarė, nes man net ir traktorius užgeso. Čia dabar kas? Tu atsijungi? Jungiuosi aš naujo. Galvoju, man farmingas, nesuprato, net farmingą šiandien perrašiau. Paskui padarykit man kavos, jau gana. Man ir... Du kavos, sakė. Einu, aš parūkysiu, kol to prisijungsiu. Edvi, Eitvydas Ganank, sveikas. Labas. Suprantu, kad šiaip ir šūdas yra. Vis tiek neveikia?
Veikia, bet jau geriau neveiktų. Tokios į laginą ar ko? Žiauriai. Žiauriai? Kodėl ma atsijungtų, tau prisijungtų? Ne, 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 aš prisijungiu. Nieko nesuprantu. Karočia, tuoj padarysiu, viskas veiks ir bus ledas. Tik va ką įkėlės? Ne, nieko nekėliau, karočia, tuoj. Ačiū šudiniausių grafiką nusistatysiu ir bus ledas. Nu, tai su kokia dabar tu čia? Ant ultra? Kokį įmanom? Kompe? Mhm. Jis ten sveikas. Ir žaidimė. A, tai tau kompas nevaliuoja vežti. Taigi visą laiką žaizdavau, viskas normaliai buvo. O va šiandien sakau, kad jis atprato ir man. Nežinau. Pas mane viskas. Ne, čia pas mane problemas. Dabar viskas nuveiks, kokius perkrovinės su kompu. Kas čia dabar? Į traktorį negaliu, jau primėtų tavo. Tuo nebevažiuos. Jau nebevažiuoju. Kaip ir žiūri, kaip čia dar bus laiko neįtas. Šeši žiūri. Šeši žiūri, tik ką tu atsinaunino? Ai, jau keturi. Karo čia šimtą pra... Kur šimtą? Šimtą penkių nebeturi. Primėti. Ne, ne, ne. Da dieną žiūrėjau, buvo 2,80, dabar 2,75. Aš dieną žiūrėjau, buvo 6,25, man atrodo, o dabar 6,37. Ačiū, šimtą buvau ir šimtą nėra. Kada čia man tas... Aš tai nedarau užduočių. Kaip užduočių? Nu, pats nekuriu. Ai, nekuriu? Tik tai vykdau, nu, ir viskas. Bet kad, man vis tiek nevykdėme niekas, ne. Ne, ne, neatsako. Dabar kai jungi farmingą, rodo naują DLC tau? Ne. O roto nerodo, man jau net pats farmingas rodo, kad jį yra naujas DLC. Na, šiaip tai net nežiūrėjau, bet... Nebūt rūdė, tai būčiau matęs. Tai kur, kaip tave tai? Kažkas ne to. Kas yra? Vėl negera? Ar čia dėl MS'o? Vis mane... Nes kraučia į kiemo pusę, pasisuko MS'as iki 200 šoką. Mal 40 nepilna, vis laikusi viskas.
stovėjau kažką prisidirbo, čia matrodo, šiandien. Nesakyk, ką, ką vėl reikia įstryti visą. Ne, pamėl. Ne, ne. Mane čia. Ir ne tu. Yra, aš persikau su kompa. Grįžimės. Arba, arba. Op. Ir normaliai. Tai kur pinigai dingu? Ta prasme, kur pinigai dingo. Už tom du tūk, beveik už tom trys štukus tik tai. Nu, tai traktorius iš kur naujas. Mm. Iš ten, nežinau, tai buvo lyg virš lemo, tai su kogu. O laukų nesėjo nieko, ne? Ai, tu persikrosi kompą, tai atsijungsi. Taip, laukos dar žiūrim, gal nereiks. Kur tai įlipau ir užlaginau man? Ai, va. Nu, ai, matau, kur tu. Nu, kažkas tai negerai. Ne, maisas, žiauri. Uhu. Ne, aš persikrausiu. Sakai, įsižiūrėk, įvers to podėlį, to per mikrofoną. Aga, ačiū. Gerai, tai grįžiu. Justin, ką tu čia turėjau meni? Steamo ar stream kamerą? Jeigu streamo kamerą, tai ne, aš nejungiau ir nejungsiu niekada. O steamo, tai aš iš vis nežinau. Marius Ganeng sveikus. Sveikas, Ausainė.
ir gera. Ką čia valgai? Apelsinus valgai? Ką? Sūnut. Evelina, labas. Jau, išjunk susiminimo modą. Kur tu, blėt?
Ну, вообще еще. Пам-пам-пам-пам. Тут pasakysiu seniui, kad ten išjungti reikia, kad veiktų mapas normaliai. Jo, sakiau išjungti susiminimo modu. Jo, ir sezono modu gali išjungti. Ir sezono modu ir susiminimo modu. Du modus reikia išjungti, kad viskas... Nu, su sezono modu dar neaišku. O, bet žiemą neveikia. Bent jau ant to modo, kuris turi. Bet tada neaišku, ar jis neveikia per multiplierį, gal ant tų karjeros gal mažu veikia, viskas normaliai. Čia da, irgi dar neaišku, matai, mes kaip prasukinėjom laiką, tai čia ir visi žino, kaip čia buvo. Kur ten varai? Varau iki lentyvų, pažiūrėjau. Ar čipsus po, iš vienos paimtų. Iš vienos iš kastos čipsus. Da, čia viena lempijoje yra blemba, bet... Bet faktiškai jos nereikia. Jis jinai padeikus, tai gamina. Iš tų lentų. O kur fūra? Garažė kažkuriam tai. Netrodus, aš te visus perėjau, nei vienam neradau. O gal dideliam tam kažkuram? Žinok, nėra, ne dideliam nėra. Turi būti kažkur tai? Didelis tai tiksliai perėjau. O tų mažiukų tai tai irgi žiūrėjau, nei vienam aš te neradau, nei nachu. Mindaugas Lionas, sveikas Mindaugai. Nu, sveikas. Dėl modų, kurio čia žiauriai ilgai krauna. Pas mus? Ne, šiaip paprastai šiandien jungiau su ne multiplayeriu, taip, iškart minutės nereikia. Iškrauna, iškart. Kada Mindaugai Okanto susikūrė. Nesunku pažiūrėti, kur. Nerodo nieko. Du prenumeratorius turi. Tai... Prenumeratorius turi, tai... Žinai. Prenumeruoja Efka. Kas? Efka užsiprenumeravęs, tave užsisubinęs. Mane? Mhm. Koks aš? Vairalazdį? Nu, jisai turi F-ką, Vince, TV, testas kažkoks. Mane? Jaukia ryta. Nu. Prie ką tu žiūri? Nu, aš jo kanalė dabar. Ai, jo, F-ką. Nu? Opa! Kas? O, vėdams gano... Vėliam bakėme vis tiek. Bandysim.
Kodėl per daug turėtų būti? Tu prasme per daug? Ne, rašau, į priekabas ne per daug telpa. Kurva, kas čia? O kodėl turėtų būti per daug, ką? Jeigu yra tokios priekabos. Knyza. Aš čia gal lakstysiu su 5 tonom, blėt, primėt gal. Tai ką dabar man daryt? Kas jį? Žau, mirgis. Sveikas, sveikas. Kas toks? Žalmirgis, tai gal žalmirgis turėjo būti. Kur? Ačiū pas tave. Jo, tik irgi paleido streamą. Ko aš tik užlaginau vartus, kai tu darinėjai? Tai vart, ai, kokius garažų? Aha, didelis. Tai didelis visą laiką užšauna į viršų, mesas. O kur? Didelis kaip... Žinsins reikia dar kartą. A čia Justin ar Justin? Justin, šiaip tai gal. Aš tai lietuviškai Justin varau. Su tuo Simpsonu, ane? Aš mano botas jauno grybą. Yra parašyta jam dvi komandas. Vieną komandą rašo, kitos nerašo. O, radau aš tavo fūrą. Kuriam? Ir trečiam. Trečiam, taigi mano traktorius susilaikštų. Nu, karočiai, niekas manęs negirdėjo, ką aš sakiau su veikiai, kas žiūri mano streamą. Kodėl? Todėl, kad aš karočiai kalbu mikrofoną neįjungęs. Na, tai kodėl aš girdžiu? Nu, todėl, kad TeamSpeak'as nuo balso mano padaryta. Karočiai, šitą lempį kažkoks... Gaidosas, blemba, ne. Nevykdu savo komandos. Reikia žiūrėti kitą nusipirklėm. Ai, bendrai neina, blem. A paskui reikia svaryti pas jasas pastuoja, ko... Ai, bendra padėklų nėra. Mums reikia tik tik, kad lentų spėtų karmų. Penės klas. Ačiū. Tai matai, tu nesu tikai per... Kad per mikrofą įpultų tau. Problema kažko tai... Lagina? Nu, tu čia šiandien prisižaidėj, man atrodus. Su viskuo. Esu šokį. Tai kad tavo net balsą šokinėja, ma. Nu, tai įsikrovė, ma esu šokinėja. Oi, oi. A prie kavos nieko ne? Kokiu šokoladu valgyt neduodi, tai bent šokoladu paėsiu. Pečia. Kas čia skambia? Na, čia kambia. Tai šokoladu jokio nėra. Pyrago tai aš nenau.
čia 29 štukų uždengų. Ten? 29 štukų uždengų. Kada prikaiko? Ačiū savo vainę. Kur mita? Aš man su to internetu dar aš nesupratau. Що було? Да, 30 штук удинг. Туря удинг. Ти касет? Kuriam? Tam diske? Jė. Arba tas levandas, arba žirnius, tai dičkam. Kaip už tas levandas daugiau esu duoda. Tai levandas. O iš tų mažiukų, tai vienam bulvės. Kitom saulėgrąžas. Dičke bora? Ar tai tu viens su keisiu tuo bora? Ja, rengvėdai sveikus. Biškų. Esanai pradėjom tikti.
čia aš nieko nesuprantu. Kas yra? Lempi, kuo tu nedarai. Čia to lempi jau ko gero dirbs, tada kai vien žais kažkas, tada jinai dirba. Na, jeigu multiplayer bibi nedirba. Aš pasimau. Aš šiandien dabar muziką žaidžiu. Nusipirk kautinis normaliai ir girdėsi kaip aš kalbu. Kas jau ten negirdi? Visiem normaliai čia jam jau per tyliai. Kam čia? Kas čia negirdi? Markas kažkoks tai. Kas toks? Elmas. Markas Belarus kažkoks. Imtas kanalo pas jį irgi yra. Tavo? Nu, pas man streamė tai jis. Tai kas, kad aš jį turiu? Da, pašustravau ir vapščiai užbanysiu. Tai dabar pas mane ir botas banino. Visi girdi, jis negirdi. Ausis įsiplau gal mažo kada gyvenim. Nu tai. Kam reikia tas girdi, kam nereikia tas negirdi. Ne. Aš žiūrėjau, vakar žiūrėjau ir tavo, ir savo streamus, tai eik, tiek vienam, tiek kitam, abudu, kuo puikiausiai girdisi. Aš pas tave streamę da garsiau girdžiuosi, nei tu pats. Nu tai, aš biškai patildęs mikrofoną. Va, kad stalkeriai mano balso nesigirdėtų, tada jo, nes mes per garsą ir žaidimas pats padarytas. Tai kita kalba. Bet ir tenai viskas normaliai girdės. Nežinau, šiandien va, kai tau rašiau, tai kuo puikiausiai girdėjau viską. Tai nebuvo tai, kad negirdėt nieko. Patys nesirasborino su savo aparatūra, da čia iešku galų. Ką padarysi? Ne. Tai žin, kuriam kurvo amžiuje gimė, gali? Kur? Nežinau. Atėjai, davėjai mūtą ir dingo visi žiūrovai iš manęs. Aigia, nei vieno nebėra. Nulį rado skaitliukas. Ir gera. Ai, ne, vieno. Nu, tai aš pats. Įsikandu. Užtat 8 laikai. Įsikandu.
tada. Aš tai laukiu, kada dabar dislaiką išaus, nu. Dar žiūrėsiu, kad pas mane dar nėra tokio. 5 laiko, 1 žiūri. O, irgi gerai. Tai jau kiba kažkas. Tai gal ties trinio. Nematyčiau apie. Ko šia toks arūnas daugilas žiūri? Mes žiūri, 300... Kur daugiau mano moderatorių? 340 žiūri. Pas ta? Ne, čia pas kažkokį tai arūnas daugilas. Ką jūs čia? Ką jūs čia staimina? Tai čia kitai vaikai. Vaikai tai žiūri tokios nesąmonės. Ką ten streamu? Taip panašiai kaip bus, kai tas minecraftas. Mantelė, o tu matai laukas kokio dydžio, tai taip kaip tik. Kačių fanas, dėkui už subą. Vytautas Šidlauskas sveikas. O, galiu įsveik pavakarieniauti pagaliau. Kur taip lėmas? Nu, tai šauna man tave. Gana tai tik pasisuku į kiemą, masė žiauriai pašok. Nesuprantu, ką tu te prisidirbai šiandien. Ką žinau, dabar karštų. Numirsiu, kaip valgyt nori. Dėkui Mantelė, kad subą atsiėmėjai. Plius technika visa yra uždaryta garaže, o kai uždarai į garažą techniką, jinai dingsta. Jos niekur nerašo. Net nerodo, kad jinai yra. Kuris čia mantas? Tas, kur buvo? Nu, ja, ja. Na. Labas, tada. Da, subą atsėmė. Už viską bananą. Aš žinau, dingo vėl vienas. Vienas atsirado, vienas dingo. Ką?
Heraldas, ta prasme. Rašyk lietuvių kalba, ne savo vaikiškų paukščių kompiuterastomis. Man neįdomu. Farm drop surinkė, tai paaiškint, ką tai reiškia farm drop. Ko aš žinau? Ką žinau, galvoju, žiūriu juos. Ką? Atmestus kadrus. Ką? Atmestus kadrus. Nežinau, nežiūriu, ne man įdomu. Sveiko statų. Čia mano nori pasakyti. Kokus. Hello.
Na ir tada sveikas, Danieliau, prašyk be klaidų. Procesas pas mane į 5. Sveikas, Danieliau. Atsisiusk OBS ir pamatysiu, kokie yra originalūs nustatymai ir viskas. Klausinėjau čia nesąmonė. Kam? Kokį bitrėlį naudoji, kiek atmestų kadrų po per streamą. Taip. Jau, atsisiusk OBS ir pamatysiu, kokie yra originalūs nustatymai ir viskas. Tu šiaip daug? Yes. Eldas gamink. Neuždavinėk durnų klausimų. Aš šiandien aš pabūsiu piktuoju modu. Tai Lukas gal ateis į streamą, tai irgi. Paimas 300 sekundžio, antras iškart bananas bus. Dabar neperkysiu. Gerai, nu aš parūkysiu dar. Nu, dar kartu. Sugeba jam nuvalyti jau dukų. Nes aš jau kai atėjau į kambrį, jau jis buvo dvekos, o kaip jis čia visų sūkos. Nedaryk su minutė. Nedaryk, nes nu ką tu darai? Vežti. Tai vas padėjo dėlė, kas iš tiesų dyčių buvo nusineša ir vaina, ne? Na, leikia sausinę. Tai tu sausinę, ką? Ką girdė? Thank you.
Сойка, живи, привет. Минда еще раз по руке. Modestai, ką čitinam? O tu matai, kiek pas mus pinigų? Plius aš tavo galiu kainus parodyti, jie buvo ir visokių nesąmonių, tai galėsi pasakyti, čytinam ar ne. Pažiūrėk kainas tai ir pasakyk, ar gali įmanoma čia čytinti pinigai ar ne. Ir ar apsimoka čytinti juos? Nu tai neuždavinėk durnų klausimų, nes aš jokio žaidimo nežaidžiu, kad net čytintėme, nes nėra jokio įdomumo žaisti. Thank you.
Čiteriais išvadino. Kad? Kuom tokiais? Čiteriais, kad taip pat pinigų prisičytinė ir geriausia technika susipirkė. Problem. Kas čia toks? Modestas Gaming. Matai, pripratęs žiūrėti Lineage'inio streamus, kur čytino, tai atvarš visiems savo čytino. Čytikis toliau. Kur jie žiūri ir ką jie žiūri. Žiūri į ekraną ir mato špygą, man atrodo, labai didelę. Turbūt. Pasisiūs tokį mapą ir pamatysi, kiek yra duodama pinigų pradžiai. Vis kadangi čia technikos vapšiai neduoda. Ne, tai prisižiūri va tokį. Ginsiu, nako, paskui kurva, tas tarp prisičyti, paskui jau užneka, kad duoda tiek, o tiek. Tai iš tikrųjų, kapši nieko neduoda. Nu, šiaip tai jau, nes Zilionė dalina nei technikos, nieko, ar tik tai 25 gabalai. Ne, technikos yra, bet tokia technika, kad nu, nako. Sorokovki. Kombainas kažkoks triperniai čia ir... Kur? Eto. Kas čia kur šiandien daros? Gal nepastumė priekonės? Ne, tai kur? Man atrodo, išjungs už savo streamą. Kodėl? Nežinau, žaidimas nelagina, streamus lagina, kaip nežinau kas. Čia dėl? Paintikui kažkokį asamoną. Vis tiek niekas nežiūrėt. Šiungam. Turėsim pasmindų modų pirkti. Sezon modą ir susiminimų modą tą. Kur susimena žauliai, javai. Žiūrėk, tuos du modus reikia šiandien.
Jo. Gosim. Mane irgi. Ką šiandien nuo 5, kai nemiegu, tai nemiegu. Kaimus užsėt. Į vieną bulves, į kitą saulėj gražas. Tu jau pačiam pasirinkti, tai ką jau kur užsėt? Ką? Tu jau pačiam pasirinkti, ką jau tai ką noriu, tai sėdim, tai kaip skirtumas. Į vieną, vieną, į kitą, kitą reiks sėti. Gal mažai 12 bulvas, mažesnis tu ten tų bulvų, ne tai greikai. Saulėj gražus tu. Viskai daugiau jau reikia. Kas jį? Класс! Доки смотри! Сунуть доки сесси! Мармузя гора! Какая надуда мука! Кой! Ну куда бы успи, кай? Ну эс, доки сесси! Мармузя, саки, где чат тут? Йо, во! Ври! Док вена вот это! Ką tu mamutsnuki, ką? Nešk, ką tu mamutsnuki tu? Mamutsnukis tu. Mamutsnuki tu. Karšt.
stvarno šikt. Ne, negalima. Marijau! Žmogų tau karštą. Da, ne vasara, kad būtų karšta. Palauk, tu šaltumas. Nuo ko? Ne, atšalo vėl ar... Da, man tai. Skuručiak, kiek pasižiūrėjau, tai tik tai į minusą varom. Jau 4 štukos minus. Tai palauk, bulvės vėl baigės. Rato poriau selkos nėra. Eik, eik. Nu, taigi bulvės įnokį nežinau kas. Ai, nu mačiu. Ta selka tuščia. Ai, nu. Tik rytu čia sėjai 12? Nu. Esu ta dičkės į jalką? Mhm. Ai, nu mačiu. Tu bulvės į prabanga blenda. Jo. Rašau 200 kilogramų tokio išėjo bulvių kupę. Tom. Ne, mano. Tonų, 10 tonų. Thank you.
Šito rešenje, kad tik ide vino, da trauk, kad nors. Kojem? Su to rešenje, da itere, kad nors, tik ide vino, da trauk, to bus gana over, man. Kiek laiko streamini tai jau? Na, nežinau. Man nerodo. Apie pusantros valandos kažko. Nu, pas mane kiek 2 minutės 12 laikų. Devyni laiko ir keturi žiūri. Nu, atmes save mane. Tai reiškia, tik 2 žiūri. Liniai džinis ar dar kažkas? Sėdi, žiūri ir paskui verkia, kad ant jos stumbi. Ai, va, sausinis dar žiūri.
Marijau, eik iš čia. Gerai, aš palaukiu, su tai grįšiu.
Дякую, кас мен сканул страшно, Лука и Тадай. Ну, типа, виска и та сендали там ты? Не, так добр картон. Покотишь. Так, все, что то, приехал бабушки. Тут же лайка, сукай? Не. Тут вис тамцю, ур тамцю. Taip ir kitą galą įvažiuoju ir išsikraunu prieimt. Nu. Su autoloadu. Vakar tenais biškį netaip darėm. Jo. Nu tai. O čia automatiškai. Karvėm čia bus. Šienas. Koks šienas. Blokai, ką tu čia turiu mane, o mes surūkysiu. Ok. Thank you.
Дякую, дякую, Тане. Не мочок кормить скам, були краще з цього. Не пікати колген на циклонік. Nu tai tada jau pasveika jau ir nedara. Kur čia kepyklą yra, tu man paaiškiai? Nežinau, ko gero dar pasistatyti reikės. Mm. Kad jinai yra, tai tikrai, bet taip. Ko gero statyti ją reiks. Tai kuo tada tu taip susirgęs, kad dar nepasveikai? Ką ten vagėjau? Nieko, ką aš galiu vokti? Nežinau. O tai guščionkė irgi tipo reiks fabrikas statytis? Tai turbūt. Nes mūsų fabrikų ne vieno nėra, matronus.
kažkas, kažkas pienas. Tai prasiduoja. Negerai. Čia ta dičkė užsijęs lauką. Nu. Mhm. Norėčiau pamatyti, kaip tu jį užsijai. Ar ne visai? Tu aišku, ką ne. Septintas nusijėtas. Ai, tu šiek tiek gerai. Lauk, tu tenais tvarkykis, aš tu užsijęsiu. Dabar davažiuoju, žiūrėjau, kad tarpas. Čia paskui ten toliau dar viskai tarpas. Buvo visą taisysiu. Pasitaiko, pasitaiko. Kas ten sėta? Ta liucerna. Tos gėlis. Mėlina. Neprisėt kaip ratais. Kitos kultūros. Nindė daug pinigų priekti? Tuo prasme. Galiu pasiūlyti vieną dalyką nusipirkti. Kur daug pinigų turi? Nu, aplamai. Nenoriu gintaro lapo vieną kvadratinio metro už 500 eurų. Kur aš įkišiu? Kokias subina? Nežinau, galėsiu savo, jeigu trūks. Man įdomu, kur kiaulių pašarą daryti, lemba, va kas man įdomu. Žinau. Lemba. Ne kiaulių, ne ką jau. O ten slyvus visus šitus nesąmonės atvežiai? Kaip? O slyvus, obulius, agrikosus atvežiai irgi į sandalį? Ne, dar neatvežiai.
компост вообще высоко. Хорошо, даже силоса, что попрал свои биогазы, рвурился уж соду. Виска Нурингсу. Visus apsėtus. Ir ta gal, ten tą lupinėlį mažiuką apsėjo. Ką tokį? Nedėjau. Kur lupinėlį? Nu, toks nedidelis buvo. Ai, nu tai buvo linija tokia likus. Perlėkiu. Tada įsipiltų. Ką tokios? Tai morkas, svogūnus pavyzdžiui. Kurio išiknuo įpiltų? Tu kėmė? Aš jo. Tuoj pasakysiu. Va, svogūnai ir morklas ketvirtam. Išsipila. O įsip... Įsipila, tai... O prisipilt kur? Kurio išiknoja? Geras klausimas. Nu. Tai nežinau, gal tu taip ir tą normalų elevatorių? Ne. Aš buvau dabar, va, ką tik. Nu, tada nežinau. A, va, radau. A, va. Atidariau duris. Ten pat tik tai duris reikia atsidaryti. Nu, kaip yra. Galvoju, tai kaip jūs kūrime pasimt? Еще приносит карлоту.
saugas bus ko gero uždarytose. Jeigu aš neklystu. O tai kas taigi traktorius sodė pačiam? Jo, bet ten gali dirbti, jeigu sodė, bet... Bet į sodą įvažiuot, ne. Tai, kad man įvažiuoti jį nereikia. Na, tai aš turiu omeny. Aš turiu omeny įvažiuoti, negalėsiu ko gero. Nu, čia nieko nieko nereikia. O nereikia 9 kartais? Nežinau. Na, aš atvažiuoju, pažiūrėsiu. Aš dar va, 3 kaušus silo savo užmūtų. Na, tai turėsi. Sausai neturėsi pakaitalą. Kaip supras? Šiandieną pas mane broliukas gimė. Gynė ar gim? Sveikinu. Jeigu gimė, tai sveikinu. Jeigu čia gynė, tai nežinau, ką reiškia žodis gynė. Ačiū tada. Ne, čia, negalima. Galima, ne. Bet čia ne važiuoji. Nerašu. O. Фронталька липа. Tačiau nėra šitų školių. Ko? Nu, čia. Ką žinai. Tu taigi aš kai nurinkau laiko, mes nesutė mane. Aš nežinau. Na, tuščio nieko nėra. Nei vandens, nei komposto. Dėl to.
O čia dar yra. Bet slyvų matau, kad yra kalnas. Jo, tų daugiausia dabar. O čia va visur kitur tuščia yra. Ir abrikosų turėtų būti. Ne, ant visų medžių. Reik kompostų ir vandens. Atvežtų. Į sandėlį nuo 6 iki 8 galima įvažiuoti ir viskas. Thank you.
Tai čia nebūtina ir fasuoti jie tipo į tos dėžės. Jo, tai gali ten pildą. Bet paskui neaišku, kur jį išsipilt reikės. Nes... Rankom paletas nešioji. Hmm? Rankom paletas nešioji. Kur? Į priekabą ar ne? Kokį? Aš saudė. Aš galvojau, tu tas paletas jau tampai. Aš saudė kompostą pilstavė. Tai kaip tu jį važiuoji? Tai prastoja. Nėra laiko domityti arba... Nežinau. Po kol kas vartai atidaryti. Šiaip pats jūs atsidariau. Tai nemanau, kad jūs susidarys. Na, aš vienam iš šitų mapų tai buvo laikas. Šitam gal nėra laiko. Nu, vat, tris lyvas liko. Ko padarau su šlyvu. Pardavime? Ne, nieko padarau su nepririnku. Iš šių tonų net nepririnku.
grįžau. Reikia bandyti dar abrikos nurinkti. Aš tai esu mėgoti. Reik pabaigsiu šitą kompostą tirštį. Nes tam ant tų jau supylio, pal kas tam priekį obolė, ne? Aha. Matai, čia jau ant abrikosų vieną esu. O čia abrikosų daug. Abrikosų vieną vėliau špylio. Vis, na, akis kūro, merkėsi, kad kupai mes. Ką vištus kuriuo, kelbė streiką, na. Nu, ne kuris laikas jau nėra, tai už. O, vandens grūdų yra. Nu, visko yra. Reikia naujų. Kuo? Tai kitas trakas kokias pradėjai? Jo. Prie biogazų. Jau pradėjai. O ką ten stato? O, tai tas ach, fabrik, tai cukraus fabrikas, matroma. Jau va, trys baukštai yra pasistatę. Kiek čia? Sena. Čia reikės biogas, water, empty pallet, produkt sugar, trakė ir bagasė kažkas. Trijų rūšių bus išvežimas, o biogasų dar reiks. O čia, ai, bet tik 3% pasistatė. Ir karočių dar vieną aš pradėjau statyti įrengį. Bet dar ne viskas suvežė, statybės, stomtai, o čia gal blokėlį reikia. Kažkai. Na, čia reikia blokėlį atvežti. Prasidė šičinės kažkokia to irgi. O kažkai tai nesizina. Da nieks neusirašo, kas čia bus. A, va, sugar, fruits, karton, milk, daugduk kefyras, buter, jogurt, kondensuotas pienas. Ai, va, kur. Matai, tai šičinas bus.
O, blem, kaip galima greit viską išsiaiškinti, kur ką gaminti. Sugarti, cukrus, kiaušinė, karton, buter, michaklė, o, tai tenais duona viskas. Water, product, bread, loaf, peace. Va čia, 1, 2, 3, 3 produktai bus. 3 produktai čia, tarp šičiamės, kaščiamės. Kas čia kartu, antie, arsna, water, antie, palio, kas čia, anlyfėlum kažkas, skinsvapo, knensvapo, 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 kažkas tai, knensvapo, ką tai reiškia, tai nežinau. Toliau, šičiamės. Šičinais trašų, sėklus gamyklo, prie antro lauko. Jo, aš ten tą radau. O tu, čia kas du? Ai, vakar mūsų malūnas, vabliam. Jo, čia kaip suprantu, tai yra malūnas. Taip suprasčiau. Bet tai gerai, o tai kur dar blembu? Bet tai kur tu, kur va? Ne, va, šičia mes. Bet tai kur? Ai, čia bus, kai žinom, ne kepyklom. Bet tai kur blendo? Naftos kokia tai? Va, kur naftos? Yra naftos gamykla tu. Kur? Pasižiūrė, kur aš stovau ant mapo. Mirksi dar mėgį. Vieni pastatyti jau? Jo. Nafti, va, nafti. Ne tam mirksi mėlynas. Ne tam, kur mirksi mėlynas baltas, šalia mais yra. Va, diesel. Va, matai. Va, tai čia va. Yra standas, kur reikia. Va, naftą atvežiau, įsivežė dieselį. Jau pusiu. Naftą vištų mane. O kur tos manos? Pirmam gražiu netrūbus tai. Vis tuščias. Užtas tu vis pilnas. Nu. Nes. Va, visur po 23 tonų. O tas manas, kur priekaba užsikelia? O, jis saudė dabar. Jau yra tada su šitu.
O tai tu sisterną turi jam? Nu, tai kur tavo manimo mano naftą išpilti visą? A, nu tai teleportuok maną į garažą, viskas, nu, tai ryt su... Ta priekaba liks tenai, palik. Tik maną vieną teleportuok. Tai ta, na, mano, tada vapščiai jį parduot, na, kuris nereikalingas. Jeigu tu naftas turi įsipylęs į tą... Biogazą aš su juo vežiuoju. A. Bok, taip, taip, kur dabar aš palikęs tą priekalą. Jonelis, TV, sveikas. Nu, Jonelį, pasigarsik savo aparatą, jeigu negirdi. Nes mes šnekam normalią, Martys Gana sveikas. Sveiki, sveiki. Tuščia dabar 7 žiūri. 212 tonų naftos yra. Kiek? 212. O kur? 212, tai da čia. 1, 2, 3, 4, 5, 105, 116 tom. Da čia. Bet karočiu... Ai, tai jau yra? Jo. Bet karočiu, tik tai rodo po 1%, tai primes. Pilnai, tai čia nežinau, kiekviena po 2 milijonus mažiausiai. Šautų. Mhm. Na, tu pastarėtinais, kur išpilt reikinas. Nėrasiu aš. Priko čia, šalimais mirksiu mėlėmas. Kuri čia, no, oil, produkt, į kur pilt. Į kur pilt? Tai yra. Tik tai viena vieta išpilnama ir viskas. Čia naftį, o prisipilti ten kito pusė. Paskui viskas. Nu, aš pastovėsiu dar. Ir bus viskas. Eisiu. Eisiu skraldį biškį pasitaisyti. Nes jau čia kalbus pizdauskas su jama. Ir varysiu Liulinską daryti. 2007 metai. Kur? Ačiū. Konsultacijų kompanijų. Ačiū. Užrašų knygutį su... Aš jau palėtę pamėtę vieną. Kokią? Kur tu sakai? Kartono. Kartono. 45 laukė. 45? Aš jau to net nevežęs. Procentų tik to. Šlanga ta tysta.
čuvanje pasa. Navaja ir soliarkų studen, 200 litrų. Nu, o kiek naftos irgi 200 nusėdo? Aš nežinau, kiek tu buvo. 212. 212? Aha. Viskai daugiau nusėdė. Kuričio, 211, 5, 8, 3. Ai, lygiai buvo 212. Jo. Tai nusėdė 417. O solerkus 208. Tai skaityk. Tai atchodų dar turi kažkokiu tai būti. Pusė. Bet nerašo. Nerašo, kad yra kažkas dar daugiau. Na, gal šapėjusi. Aš abejoju. Na, tiesiog gali būti, kad nebus, žinai. Šiaip nerašo lampelį, kada jį. Ačiū. Deda deglai. Ne, tiesiog gali ir nebūt, žinau. Tik tiesiog, kad bus per pusę. Kiek pripumpuosi, kada čia per pusę, na, mažiau bus. Na, bet tai kas, už dyką gauna. Ne už dyką bendro kūrų. Biogazą reikti nešti. Kur daugiau, ne, ne, ta. Čia da kažką, ar čia blemba, čia gal tik atstrojikis parduot, ką mūsų galėjome. Jėms, čia man nepriklausys. Aišku, tada. Gera, varau aš. Savarys ir aš nusidėsiu. Kas yra? 10-10 skaityk. Neskaityk, bet 10-10.